Visi kartoja. Nėr tiesos pasaulyje. Tačiau nėra tiesos ir ten. Aukščiau. Tai aišku man, kaip paprasta dama. Man įgimta yra mylėti meną. Dar mažas būdamas, kada aukštai bažnyčiai mūsų senoji, vargonai grojo užmiršęs viską, viską. Jų klausiausi. Ir saldžios ašaros tekėjo pačios. Harmonija patikrinau skaičiuoti. Paskui išprusęs mokslą jau drįsau mylingai atsiduoti kūrybos svajai. Pradėjau kurt, bet kur tylom, slapčia, nedrįsdamas nepagalvot dar kažko. Kasdien tamputi savo nebeliam 2-3 naktis be miego išsėdėjęs, užmiršęs apie valgį, bet patyręs ir ašaras, ir jauksmą įkvėpimo ir darbą deginau. Šaltai žiūrėdamas, kaip mintys ir garsai mani užgina, liepsnodami lengvučiais dūmis. Nyksta. Ką aš kalbu, kada didysis gliukas iškyl. Paslaptis naujas atskleidęs, atskleidęs paslaptis gliak. Pasipainėtų karalius. Nors Madride aš nieko nebijau. Ir jau rytoj pasieks karalius darys. Ką? Nusiūs atgal? Tikriausia, kad galvos man nenukirs, nesugi aš valstybei prasižengęs. Mylėdamas išvarė jis mane, įdant mane ramybėje paliktų. Thank you.
Pavardus jo sąžinė, vien tik blogiu alsuoja. Taip ilgai buvau, klusiniausias ištvirkimo mokinys. Bet nuo to mirksnio, kai išvydau jūs, aš rodos visas atgimiau iš naujo, pamilęs jūs, aš pamilau dorybę. Ir pirmą kartą drebančius kelius nužemintai, aš nulenkiu prieš ją. O, Don Juanas iš kalbos girdėjau. Žinau, vilinkas kundytas, jūs jų žmonės demonų tik vadina bedieviškų tvirkintojų. Kiek varšių prašau, net jūs. Ir šioliai ne vienas aš nemylėjau.